Vyresnės kartos atstovai puikiai prisimena legendą tapusius JAVO motociklus. Na, o kaimynai Latvijai jau 5 kartus surengę tarptautinius JAVO festivalius savo šalyje, nusprendė apie šiuos motociklus priminti ir lietuviams, juolab kad Panevėžyje įsikūrė ir pirmasis Lietuvoje JAVO motociklų fanų klubas, kuriam Latvijai ir pasiūlė organizuoti 6-ąjį tarptautinį JAVO motociklų festivalį. Čia visa ta idėja, visas tas ženklas yra Latvijų JAVO retro klubo. Prezidentas paskambino mums, pamatė, kad čia yra pas mus Panevėžyje gan nemažai javistų, kurie juda, važiuoja, rodosi. Ir būtent tą festivalį perkėlė pas mus į Panevėžį, į Lietuvą. Tad mes visą tą reikalą ir pradėjom rutuliuoti, kad reikia pirmą kartą ir 6-ąjį tarptautinį perkelti Panevėžį. Čia būtent yra Latvių mintis. Panevėžiečiai JAVO motociklų gerbėjai draugiems susibūrė prieš 6-7 metų. Per tą laiką visus rinko virš 30 entuziastų, kurie kartu vykdavo į įvairius renginius, bet tai nebuvo oficialus klubas. Jis įsteigtas tik tai šiais metais ir tai privertė padaryti Latvijai pasiūlę organizuoti Baltic JAVO 2017 festivalį. Latvijų gan nemažai, apie 20, man berods apie 20 Latvijos yra. Yra Suomijai 5 liktai, Baltarusai 4, skambinomės į Čekiją, skambinomės į Vokietiją, bent jau sakė čekai, negaliu dabar sakyti, kad jie yra, bet stengsis atvykti būtent iš Čekijos ir iš Vokietijos, sakė, važiuos gal savaigą, gal vešiu centralą, bet stengsis, kad atvažiuos. Į Panevėžyje rengiamą JAVO motociklų festivalį jau užsiregistravę 68 dalyviai, bet pasak organizatorių, tai nebus vien JAVO motociklų gerbėjai. Žiūrovai išvys senų Voskodų iš Panone CZ markių motociklų.